Šiandien ir toliau kalbėsime apie Dievo palaiminimą, apie tai, kaip turi atrodyti Dievo palaiminimas tau asmeniškai, jeigu tu gyveni Jėzuje Kristoje, jeigu tu esi sandoroje su Dievu, tu privalai tai žinoti. Ir aš galiu pasakyti, kad jeigu tu tikėjimu nedalyvausi, ta prasme, jeigu tu tikėjimu nenusikreipsi, jeigu taip galima pasakyti, nesistiepsi ir tikėjimu nepriimsi to palaiminimo, kurį Dievas tau yra paruošęs, jis tavo gyvenime ir neveiks. Kol tiesiog abejosi, dvejosi, tol be to ir gyvensi, nes abejojantis žmogus negauna nieko, kaip sako apaštalas Jokūbas. Taigi trumpai priminsiu, ką jau sakiau, kad Dievas savo palaiminimą į tavo gyvenimą kaip išlie per išsakytą žodį. Dievas išsako. Dievas, kaip sakant, žodžiu, kuris yra dvasia, perkelia visus palaiminimus į tavo dvasinį žmogų. Dievo palaiminimas visada yra išsakytas. Labai svarbu žinoti ir tie, kas žinote, nepamiršti ir visą laiką prisiminti tą faktą, kaip Dievas sukūrė dangų ir žemę ir viską, kas yra sukurta. Kaip atsirado tai, kas yra materialu. Dievas išsakė, Dievas sukūrė tai, kas yra regima, tai, kas yra materialu žodžiu. Dievas dabar ilsisi, nes jis jau viską sukūrė, suprantate? Dievas viską, ką reikia, sukūrė ir jis viską sukūrė žodžiu. Todėl visi dalykai materialiame pasaulyje, jų pradžia yra žodis. Patarlių 18.21 aiškiai sako, kad tiek mirtis, tiek gyvenimas yra liežuvio valdžioje. Tai yra tiek mirtis, tiek gyvenimas priklauso nuo to, ką tu kalbi. Ir tie, kas jį myli, bus pasotinti jo vaisiais, liežuvio vaisiais, arba tie, kas kalba, kam patinka kalbėti, valgys vaisius to, kokius vaisius atneša jų kalba, jų žodžiai. Ir taip pat mes žinome, kad žmonės, tik tai žmonės yra sukurti pagal Dievo atvaizdą ir pavidalą. Ne gyvūnai, ne medžiai, ne planetos, žmonės. Ir žmonės turi tą pačią jėgą, kalbos jėgą, žodžio jėgą. Žmonės taip pat gali kurti žodžiu. Ir kita vertus, mes negalime užmiršti, kad lygiai taip pat elgiasi Dievas. Pasakysiu tą patį, Dievas viską kuria žodžiu. Pradžia yra žodis. Dievas išsako ir atsiranda. Ir kita vertus, Dievas niekada nemeluoja, jis nepersigalvoja. Dievas nekeičia žodžio, todėl jo žodis yra nekintamai stiprus. Va koks buvo pradžio, kaip sakant, pradinis variantas, lygiai toks pat jis yra ir dabar. Todėl, kai Dievas tau kažką pasako, galbūt tu kažką asmeniškai išgirsti iš Dievo. O galbūt tu priimi jo išsakytą palaiminimą, kuris yra jo žodė. Taigi, kai Dievas ištarė kažką į tavo gyvenimą, tai yra nepaprastai galinga. Ir atsimenate, kai Dievas pasakė Abraomui, aš laiminti tave palaiminsiu, tu būsi palaiminimas daugeliu taip. Dievas išsakė palaiminimą Abraomui, Abraomo gyvenimui ir Abraomui pradėjo sektis, jis pradėjo klestėti, netgi tada, kai elgėsi neteisingai, tai yra palaiminimas jo gyvenime veikė, nepriklausomai nuo to, ar Abraomas viską darė kaip reikia ar ne viską. Ir čia mes matome dar vieną labai stiprią tiesą, kuri lygiai taip pat aktuali mums. Dievas elgiasi su mumis taip, kaip elgtis ir apspręsta, koks elgesys yra apspręsta sandora. Jis nesielgia su mumis, atsakydamas į mūsų elgesį. Gerai padarėm, Dievas laimina, Dievas yra palankus. Negerai padarėm, Dievas supyko, nusisuko, laukia, kol mes susiprotėsim. Ne. Mes esam sandoroje su Dievu Tėvu, per jo sūnų viešpatį Jėzų Kristų ir tie, kurie yra Jėzuje. Tie, kurie patikėjo Jėzų, tie, kurie padarė Jėzų savo viešpačiu, yra sandoroje su visatos kūrėju per savo viešpatį Jėzų Kristų. Taigi, su tai žmonėmis Dievas elgiasi pagal sandorą ir jo elgesys su tai žmonėmis, kurie yra sandoroje su juo, nesikeičia nuo tų žmonių elgesio. Visiems žmonėms, kurie yra sandoroje su juo per jo sūnų Jėzų Kristų, Dievas jau davė antgamtinį savo palaiminimą. Jis išsakė savo maloniai ir savo palaiminimui veikti ir būti tų žmonių gyvenime ir veikti tų žmonių naudai. Čia apie mus kalbama, jeigu jūs esate sandoroje su Dievu per Jėzų Kristų. Tačiau mūsų dalis yra tokia, mes turime dalyvauti tame tikėjimu. Kaip raštas ir kalba, kad į šią malonę mes turime įėjimą arba priimą
į išsakytą Dievo malonę, kur ir aktyvuoja palaiminimą, tu įžengi tikėdamas. Šiandien pakalbėsime apie Abraomo anūkus Ezavą ir Jokūbą. Taigi mes žinome, kad jau dabar Izaoko žmona Rebeka, tarp kitko, taip pat negalėjo turėti vaikų, ten irgi reikėjo dieviško įsikišimo. Taigi Rebeka pagimdo du sūnus. Taigi gimsta dvyniai, Ezavas ir Jokūbas. Ir Ezavas yra pirmgimis. Ir raštas mums kalba, kad tėvas Izaokas labiau mylėjo Ezavą. Nes, sako, Ezavas buvo vyriškas, medžiotojas. Nu va toks laukų žmogus. O Rebeka va mylėjo Jokūbą. Ir jis sakė, visą laiką buvo su mama, naminis toks buvo Jokūbas. Ir taip, nu, jeigu raštas pamini šitą detalę, manau, kad yra svarbi, kad va tėvai, kaip sakant, pasirinko savo po vieną vaiką. Ir žinote, kiekvienas turėjo savo numylėtinį, savo favoritą. Ir aš manau, kad jau tai yra negerai. Ta prasme, tai savaime suprantama, kad vaikuose tai irgi tokį pagimdo susiskaldimą. Mane myli tėtis, mane myli mama. Nu, tai negali kažkaip baigtis gerai santykių prasme. Taigi 27 pradžios skyrius kalba. Izaokas paseno ir jo akis taip aptemo, kad jis nebegalėjo matyti. Jis pasišaukė savo vyresnį sūnę Ezavą ir tarė jam, mano sūnau, tas atsiliepė, aš čia. Jis tarė, aš jau pasenau, nežinau savo mirties dienos. Ink savo medžioklės įrankius, strėlinę ir lanką ir išėjęs į lauką su medžioka nors. Paruošk man valgį, kokį mėgstu, atnešk jį man, kad valgyčiau ir mano siela tave palaimintų, prieš man numirštant. Taigi mes matome, kad Izaokas paseno ir nėra tikras, kada mirs, ir jisai, nu, akivaizdu, kad nori palaiminti savo pirmgimį Ezavą. Ir tie, kurie sekate mūsų laidas, jau turėtumėte žinoti, kad kaip Abraomas gyveno tokį sėkmingą gyvenimą, kaip jam taip gavosi. Todėl, kad Dievas išsakė, pakartosiu išsakė, Dievas išsakė savo žodį, taip, Dievas išsakė palaiminimą, ir tas palaiminimas dėl to, kad Abraomas jo tikėjo, pasitikėjo, kad Dievas, ką Dievas sako, ir yra tiesa, tie dalykai veikė jo gyvenime. Ir dėl to Abraomas tapo nepaprastai žymiu ir turtingu žmogum. Ir kai Abraomas mirė, man atrodo, apie tai kalbama 26 pradžios knygos skyriuje, liktai Garos karalius atėjo pas jo sūnų Izaoką ir sakė, dabar tu esi Dievo palaimintas. Ir aš noriu pasakyti, kad supraskite, ne tik Abraomas ir Izaokas suprato, kad jų sėkmės klestėjimo ir palaiminimo priežastis yra viešpatės palaiminimas, suprantate, viešpatės žodis jų gyvenime. Bet tai matė aplinkiniai. Štai ateina kitas karalius ir sako, tavo tėvas, įžymusis tėvas, įtakingas, turtingas, garsus tavo tėvas mirė, o dabar tu esi va toks Dievo palaimintas. Aplinkiniai žmonės matė, kad tai, kas vyksta Abraomo gyvenime, yra Dievo. Ir štai dabar yra sūnus, ant kurio pasilieka tas pats Dievo palaiminimas. Aš jums sakau, Dievo palaiminimas praturtina ir sielvarto su savim neatneša. Dievas laimina tam, kad jūsų gyvenimas būtų sėkmingas. Ir kad aplinkiniai žmonės, žiūrėdami jūs, sakytų, štai, va šitas žmogus yra Dievo palaimintas. Ne tik, kad pats jūs tai suprastumėte, tai yra akivaizdu. Taigi Abraomas taip pat laimino savo sūnų, kaip Dievas laimino, jūs suprantate, Abraomas suprato, kur yra sėkmės priežastis. Ir dabar Izaokas, matydamas, kad jo dienos šitoje žemėje baigėsi, norėjo tą patį palaiminimą, galingą palaiminimą, perduoti savo mylimam sūnui. Ir taigi, Rebeka išgirsta, ką sako jos vyras, ir iš karto, kaip sakant, pakviečia Jokūbą ir sako, greitai eik, išrink iš kaimės du geriausius ožiukus ir atnešk, aš paruosiu tėvui mėgstamiausią valgį, ta prasme, žinau, kas jam patinka, žinau, kaip paruošti. Nu, mano nuomonė greičiausiai, kad turėjo skonis skirtis, ar ten kažkokia žvėriena yra iš laukų, miškų, ar čia ožiukai, bet numatyti jie žinojo, ką daro. Ir jinai pamokė Jokūbą, kaip jis turėtų apsimesti broliu, kad tėvas, kuris jau, kaip žinome, yra pasenęs ir jo akis aptemo, kad jis, galvodamas, kad laimina Ezavą, iš tiesų palaimintų Jokūbą. Šitoje istorijoje, žinokit, yra tiek daug paslėptų tiesų, galbūt kai kurias iš jų mes šiandien ir apžvelgsime. Visų pirma, aš nemanau, kad kas nors iš mūsų, ta prasme iš žmonių, kurie gyvena šiais laikais, iš viso ką nors darytų, kad gautų kokį nors palaiminimą. Kodėl? Mes jo netikime. Mes jo visiškai nevertiname. Mes nevertiname žodžio jėgos. Ir aišku, mūsų vakarietiška kultūra visiškai nesuteikia tam jokios reikšmės, bet Biblija kalba, kad tai yra reikšminga.
Todėl aš manau, kad tai yra tiesa. Biblijos požiūris, Dievo žodžio požiūris visada yra tiesa, nepriklausomai nuo to, kokioje kultūroje mes gyvename. Ir aš galiu garantuoti, kad daugelis iš jūsų, vat gyvenate ir vis kažkas nesusijungia, kažkas galai su galais nesueina, kažkur kažkas nuteka. Ir žinote, aš manau, tai yra dėl tų žodžių, kuriuos jūs girdėjote, kurie buvo išsakyti į jūs ir jūs juos priėmėte, jūs jais patikėjote. Nes aš grįšiu prie tos pačios rašto vietos, kad gyvybė ir mirtis yra liežuvio valdžioje, yra žodžių valdžioje. Daug neteisingų žodžių, žodžių, kurie iš tikrųjų jūs keikia. Į jūs išsakė greičiausiai jūsų tėvai, jūsų artimieji, jūsų ten, nežinau, tie, kas turėjo jums įtaką, mokytojai, buvę sutuoktinis ar kas tik tai norite. Ir tie žodžiai, jie turi kūriamąją jėgą, šiuo atveju griaunamąją, ribojančią jėgą. Ir taigi pats faktas, kad Rebeka stengiasi padaryti viską, kad tik tai jos vyras palaimintų Jokūbą, o ne Ezavą, rodo, kad Rebeka akivaizdžiai supranta, kokią jėgą turi išsakytas palaiminimas. Nes jis žino, kaip jis palaimins, taip ir bus. Ir todėl daro bet ką, apgaudinėja, meluoja, sukčiauja, kad tik tai būtų išsakytas palaiminimas. Ir žiūrėkite, Jokūbas netgi klausia, mamos sako, o kas bus, jeigu tėvas atskirs, kad aš su Jokūbas, o ne Ezavas, ir vietoj to, kad mane palaiminti, jūs gali mane prakeikti. Jokūbas irgi supranta, ką tai reiškia ir jis bijo, nes jeigu jūs mane prakeiks, aš būsiu prakeiktas. Ir garantuoju, kad daugelis iš mūsų iš vis nusispjauto, nu koks skirtumas, ką tas tėvas šneka, ką norite, tegul šneka, kaip norėsiu, taip gyvensiu. Taigi dar kartą pasakysiu, žodžiai turi iš tikrųjų didžiulę jėgą, jie gali tiek griauti, tiek kurti. Ir vienintelė priežastis, dėl ko tie visi bjaurūs, blogi, žeminantis, žlugdantys žodžiai, nu neįvyko iš karto tavo gyvenime, supranti? Todėl, kad tu ne visais jais ačiū Dievui patikėjai. Nes reikia, kad tie žodžiai įeitų į tave ir tu pradėtum tuo tikėti. Va tada jie atplaiduoja savi esančią jėgą, supranti? Tiek neigiamą, tiek teigiamą, tiek greunančią, tiek kūriančią. Taigi, jeigu išėjo taip, kad tu ne visko patikėjai, ką apie tave kalbėjo, sakysime, kaip tave žemino, nu, tai va tiems dalykams tu esi uždaras, tiems dalykams tu neleidai, kad jie pasisėtų į tavo širdį ir kad jie neneštų vaisiaus, bet lygiai tas pats principas veikia į kitą pusę. Jeigu tu netiki Dievo išsakytų palaiminimų tau, tu lygiai taip pat anuliuoji derlių. Jis negali veikti tavo gyvenimą, supranti? Jeigu tu jo netiki, tai yra, jeigu jis neikrenta į tavo širdį, jis negali atpalaiduoti iš tavo širdies į tavo paties gyvenimą tos statydinančios ant gamtinės jėgos, kuri atneša sėkmę bei klestėjimą. Žinau, kad visą laiką sakau, šiandieninės pamokos metu dar kartą pasakysiu, mums reikia suvokti, ką reiškia žodžiai. Mums neišvengiamai reikia suvokti, ką reiškia žodžiai, kokia yra jų svarba ir kaip protingai juos naudoti. Nes mes ar norime, ar nenorime, mes visi gyvename materialiame pasaulyje, kuris yra žodžio sukurtas. Todėl mums privaloma atpažinti ir neįsileisti, netikėti, kaip sakant, atstumti tuos žodžius, kurie mus greuna, kurie mus keikia. Bet lygiai taip pat tam, kad veiktų Dievo žodis, Dievo pažadai, Dievo palaiminimai, mes turime tuo tikėti ir viskas. Taigi, galiausiai, Jokūbas apgauna savo tėvą, tėvas ilgai bejoja, sako, balsas Jokūbo, bet vat kvapas Ezavo ir rankos tokios kaip Ezavo. Nes Jokūbas buvo užsidėjęs, sako, ėriukų kailius, matyt, Ezavas buvo labai plaukuotas vyrukas. Ir visgi, Izaokas išsako savo palaiminimą Jokūbui ir Jokūbas greitai pasitraukė iš tėvo kambario. Ir štai įžengė Ezavas, sumedžioja žvėrį, atneša tėvui. Ir sako, kelkis tėvė ir valgyk savo sūnaus medžioklės laimikio, kad tavo siela mane palaimintų. Ir tada Izaokas paklausė, kasgi tu esi? Šis atsakė, aš esu tavo sūnus, tavo pirmgimis Ezavas. Tada atsiprašau, Izaokas išsigando ir drebėdamas ištarė, o kasgi buvo tas, kuris anksčiau sumedžiojo ir man atnešė valgį? Aš prieš tau pareinant valgiau ir jį palaiminau, jis ir bus palaimintas. Ezavas, išgirdęs savo tėvo žodžius, pradėjo labai garsiai ir graudžiai verkti, sakydamas tėvui, mano tėve, palaimink ir mane. Bet tėvas atsakė, tavo brolis klasta gavo tavo palaiminimą. Dar kartą pasakysiu, akivaizdu, kad visa šita šeima, tiek Rebeka, tiek Izaokas, tiek Jokūbas ir Ezavas puikiai suvokė, ką reiškia palaiminimas. O aš pakartosiu, kaip palaiminimas
ateidavo į žmogaus gyvenimą, jį išsakydavo tėvas. Kažkas jį turėjo, tas, kas turi valdžią, jį išsakydavo. Ir pažiūrėkite, kaip jie reaguoja. Ezavas verkia. Sako, ir mane palaimink. O Izaokas išsigando. Sako, aš jau jį palaiminau, tai jis ir bus palaimintas. Tai yra neatšaukiama. Net aš, kuris išsakiau palaiminimą, netgi po to, kai jis pasielgė neteisingai ir pavogė palaiminimą, netgi aš negaliu jo atšaukti. Patarlė sako, kad dievotas arba dievobaimingas žmogus prisiekia ir išlaiko žodį, laikosi savo žodžio, netgi kai tai jam pačiam nebėra naudinga. Jis nekeičia žodžio. Čia yra dievobaimingumo žmogaus, kuris yra dievobaimingas. Tai yra, jis gyvena dievo akivaizdoje, jis supranta, kas yra dievas, sako, toks žmogus elgiasi kaip dievas, jis laiko savo žodį. Ir visų pirma, jeigu tu kažkaip vaikštai dievo akivaizdoje, jeigu tu bijai dievo, nu, tu tikrai nekalbėsi greitai, neskubėsi kalbėti. Ir antras dalykas, nu, aš manau, kad tu nebekalbėsi to, ko tu negalvoji, supranti. Tai yra tušti žodžiai, tušti žodžiauti negalima. Ir aišku, čia galima prisiminti tą garsią rašto vietą iš Morkaus Evangelijos. Kas tik pasakys šitam kalnui, kelkis ir meskis į jūrą ir nebejo savo širdyje. Tai, ką jis sako, jis tai ir turės. Jam bus viskas, ką jis sako, jeigu jis pasako ir nebejo savo širdyje. Ir, nu, žmonės, aišku, čia labai klumpa prie tos vietos. Sakom, nieko nebūna. Labai dažnai nieko nebūna, nes mes patys netikim savo žodžiai, suprantate? Mes žodžius laikome už nieką. Pasakėm, nepadarėm. Sakau vieną, galvoju kitą. Sakau, oi, niekada neištiesėsiu. Tu pats netiki savo žodžiais. O raštas kalba, kad kai sakai, reikia tikėti. Tada tai įvyks. Koks čia yra ryšys su tuo, kaip tu gauni atsakymą į savo valdžios maldą? Ryšys yra toks, kad tavo paties širdis žino, tu sakai bele ką. Tu šiaip sau kalbi. Tu pats netiki tuo, ką tu sakai. Ir dabar ateina problema, ateina laikas panaudoti tikinčiojo valdžią, kurią tau Dievas davė ir kurią tau privaloma naudoti. Tu kalbi problemai, o tavo širdis tai yra menknekis. Na ir kas, ką jis kalba? Vis tiek jis nieko nepadarys. Jis net nemasto taip daryti. O tam, kad žodis veiktų, reikia, kad širdis tikėtų. Taigi mes, neatsakingai naudodami savo žodžius, laužydami juos, kalbėdami ne tai, ką galvojame, meluodami, mes sakom savo širdžiai, mano žodžiai man nieko nereiškia. Ir širdis jais netiki. Tiesiog, kol gyvenime mes nesusiduriam su rimtom problemom, nu mes kažkaip išvairuojam. Bet kai ateina va tos krizinės situacijos, kur iš tikrųjų reikalinga Dievo jėga, dvasios pagalba, o kaip veikia dvasia? Dvasia, kurioje veikia tave, veikia per tave patį, per tavo tikėjimo žodžius. Tu pats esi problema, tavo širdis netiki to, ką tu kalbi. Ir tada nesuprantame, Dieve padėk, kodėl Dievas nepadeda. Dievas tau davė tikėjimą, kuris stumdo kalnus. Bet tam reikia, kad širdis tikėtų tuo, ką tu pats sakai. Tai mes išmokime savo širdį netikėti žodžio jėga. Ir kai mums taip reikalinga ta žodžio jėga, kuri iš tikrųjų žodžio, kuris viską sukūrė, suprantate, mūsų širdis netiki. Jinai tame nedalyvauja. Taigi, jeigu tu pasakysi ir tikėsi savo širdyje, bet nebejosi, kad tai įvyks, tu turėsi viską, ką tu sakai. Taip kalba raštas. Pavyzdžiui, tu susirgai ir tu kalbi dėl išgydymo. Tu įsakai savo kūnui. Uždraudi ligą. Kalbi teisingus dalykus. Bet tą pačią dieną, čia pat. Kalbi tai, kas yra priešingai. Jaučiuosi taip, skauda taip, nežinau, kas bus. Ojojoj, ta liga labai tokia klastinga ir paslaptinga. Arba paprasčiausiai, pažadėjai, nepadarėjai. Pasakėjai, ne tą galvojai, o visa tai eina į tavo sąskaitą. Žodžiai. Supranti? Ir tai nereiškia, kad tu turi elgtis teisingai tam, kad tu išgytum. Tai reiškia, kad tie patys žodžiai, kuriuos tu švaistai, vat kaip nieka, kaip kažkokias dulkės dienos eigoje, tu po to tiki, kad tie patys žodžiai tau suveiks, tiesa, kai reikalingas atsakymas. Taigi tą patį matome ir iš Izaoko reakcijos. Jis išsigando, supratęs, kad palaimino kitą sūnų. Ir sako, viskas, aš jį palaiminau, jis ir bus palaimintas. Taigi, jau vien ta vieta tiek daug kalba. Norėčiau, kad jūs apie tai pagalvotumėt.
Ir suprantate, visa tai rodo mums, koks yra Dievo palaiminimas. Aš jums sakau, Dievas išsakė savo palaiminimą į tavo gyvenimą. Ir tas palaiminimas yra neatšaukiamas. Tiesiog tu turi tuo tikėti. Jūs manęs paklausite, o ar tikėjo Ezavas, ar tikėjo Jokūbas? Pažiūrėkite, kas ten vyko, kas per dramos. Aišku, kad tikėjo. Rebeka akivaizdžiai tikėjo palaiminimo jėga, neįgrūdo sūnų, melų ir apgaulė, kad tik tai tėvas jį palaimintų. Ezavas, sužinojęs, kad tėvas išsakė pirmgimio palaiminimą broliui, verkė, tėve, palaimink ir mane. Izaokas, supratęs, kad palaimino ne tą sūnų, kurį norėjo palaiminti, drebėjo. Sakė, viskas, jau palaiminau, darbas padarytas, aš negaliu to sugražinti. Jis ir bus palaimintas. Akivaizdu, jie visi tuo tikėjo ir tai veikia jų gyvenime. Tie žodžiai, tie palaiminimai, kuriuos Dievas išsakė į tavo gyvenimą, kadangi tu esi jo sūnuje Jėzuje Kristuje, jis niekada jų negražins, supranti, jis jų nei anuliuos, nei pasims atgal, nei kažkaip išjungs. Ir raštas kalba, kad Dievas neatsižvelgia į asmenis. Nu, Dievas neskirsto žmonių, suprantate. Ir jeigu jis šituos palaiminimus jau išsakė vieniems žmonėms, ir jie yra užrašyti Biblijoje, jeigu jūs jais tikite, jie lygiai tokia pat jėga turi ir jūsų gyvenime. Bet aš sakiau, dar kartą pasakysiu. Palaiminimas yra išsakomas. Palaiminimas ateina kaip žodis. Ir jeigu tu netiki žodžio jėga, jeigu tu nevertini žodžio, mes kalbame Dievo žodis, bet Dievo žodis, nu kaip ir tavo žodis, jie yra labai susiję. Neįmanoma tikėti ir vertinti Dievo žodžio, jeigu tu iš vis nesiskaitai su savo žodžiais. Aš noriu parodyti, kad tai yra susiję. Taigi, jeigu tu netiki žodžio jėga, nesuvoki, ką žodis daro, jeigu tu nevertini žodžio, jeigu tu neatsakingai elgiesi su žodžiais, tai va čia yra tas trūkstamas linkas, kuris sujungia tave su išsakytu Dievo palaiminimu ir tuo, kaip jis realizuojasi tavo gyvenime. Ir kadangi palaiminimas yra žodis, jis ateina kaip išsakytas žodis, tu privalai kalbėti Dievo išsakytą žodį, Dievo palaiminimus pats sau. Privalai. Kodėl? Todėl, kad šiandien tu esi ta burna, per kurią Dievas kalba savo žodį. O kaip jis kalbės? Dievas yra dvasia. Dvasia negali kalbėti be kūno. Kol tu gyveni šitoje žemėje, kol tu esi fizinis ir apčiuopmas, viena tavo dalis yra tavo kūnas, taip? Tu turi išsakyti. Dievas kalba per tavo paties burną. Tai yra griežtai privaloma. Tu turi kalbėti Dievo palaiminimus į savo gyvenimą ir į kitų žmonių gyvenimą. Prisimenu tokiu atveju. Pas mane kreipėsi vyras ir jis buvo toks, nu, labai supykęs, visiškai nevilti žmogus. Ir papasakojo man savo istoriją. Žodžiu, jis dirbo tokiam darbe kažkur apie 20 metų. Nuo tos firmos įkūrimo pradžios ir sako, va tiek metų dirbu, nieko, esu žemiausiai apmokamas darbuotojas, mažiausiai apmokamas darbuotojas, mažiausiai vertinamas, iš viso jokios karjeros, nieks man nieko nesiūlo, absoliučiai ateina nauji žmonės, pasiekia to, pasiekia kitko, gauna pozicijas, kurios yra geriau apmokamas, viskas, o man, žodžiu, nieks nieko nesiūlo. Ir jis, aišku, buvo labai susisielojęs ir labai buvo piktas, jam buvo labai apmaudu ir jis keikė tą savo viršininką ir tą savo darbą. Nu, supranti, jis nesakė, aš jį prakeikiu, kad jis kur, jis kitai žodžiais jį keikė. Jis pasakojo, kaip viskas yra blogai, kaip buvo blogai, kaip neteisingai su elgiamasi. Ir tada, kai jis jau šiek tiek išsilėjo, aš sakau, na, aš nesistebiu, kad vat, kaip pas tave tokia širdis, vis yra tokia nuostata, kad tavęs nieks ir nepastebi ir nepaukština. Mes pradėjom kalbėti, nu ir aš sakau, viskas, nu kaip, atleisk jam ir pradėk jį laiminti. Žodžiai turi jėgą, pradėk jį laiminti. Nepasakos visos istorijos, žodžiai jis nutarė taip daryti. Buvo su Dievu slaptumoje, kol kažkaip visgi atidavė Dievui tos santykius, tikėjimo atleido tam viršininkui ir sako, aš pradėjau melstis už jį laiminti. Ir štai jis ateina pas mane po 2 savaičių ir sako, tu nepatikėsi, kas įvyko. Kaip tada ir nutarėm, aš pradėjau už jį melstis ir laiminti jį, kalbėti visus palaiminimus, visus gerus palaiminimus į jo gyvenimą. Ir taigi vieną vakarą, nu žodžiu, jis ten pasiliko dirbti, kiek reikėjo, ir štai pro šalį praeina tas jo viršininkas, ir eidamas kažką pasakė labai nemalonę pastabą jo atžvilgiu, tokia visiškai neteisėta ir nepelnyta. Tas vyrukas pažiūrėjo, jis sako, nu sako ir gerai, aš tau vis tiek atleidžiu. Ir jis sako, tu man atleidi, už ką, atsiprašau, tu turi dėl ko būti nepatenkintas? Aš ką čia tave tipo įžeidžiau? Na ir vėl kažką tokio išlėjo ir supykęs nuėjo į savo kabinetą.
Bet po keliolikos minučių grįžo ir sako, ne, aš nesupratau, ką tu čia dabar sau leidai pasakyti, tu man atleidai, už ką čia man turėtum atleisti. Na ir tada jis ir sakė, žinai, sako, aš tiek mes kartu praktiškai, tu užbuvau pirmas tavo darbuotojas ir pažiūrėk, aš tiek metų tau dirbu. Jokios galimybės, tu manęs niekada nevertinai, tu manęs niekada nepastebėjai, tu man nesuteikiai galimybės daugiau uždirbti, tu manęs visiškai nevertinai, tu tiek kartų su manimi elgėsi absoliučiai neteisingai, tu tiesiog pelnėsi mano sąskaitą ir aš tau atleidžiu, aš nutariau tau atleisti dėl to. Žinai, ilgą laiką labai pikau ant tavęs, aš laikiau didžiulę nuoskaudą, bet vat, nu, dėl Dievo meilės, aš kažkaip tai supratau, iškėliau Dievui, pripažinau tos dalykus, kiek aš tave kritikuodavau, kiek išsakydavau negatyvių dalykų tavo atžvilgiu, bet Viešpats man padėjo atleisti tau. Taigi, pasakiau tau, kaip yra, ir aš noriu dabar, kad ir tu man atleistum, už tai, kad aš buvau piktas, kad aš buvau skaudintas, kad aš nelinkėjau tau gero, atleisk ir man dabar gerai. Ir tai kažkaip taip palietė šito viršininko širdį, kad jis sako, žinai, sak, tu neįsivaizduoji, aš tai niekam nepasakoju, per kokius sunkumus aš einu, va dabar va skirybos baigėsi, aš galvojau, kad aš išprotėsiu. Na ir jis pradėjo pasakoti vienus kitus dalykus ir sako, aš suprantu tave, aš tikrai tave nekirpiau dėmesio, aš elgiausi neteisingai. Atleisk ir man. Ir, nu, nepasakos visos istorijos, bet viskas baigėsi tuo, kad va šitą vyrą paaukštino iki vienų iš vadovaujančių pozicijų šitoj firmoje, jo alga padidėjo daugiau negu 2 kartus ir dar be to jam įmonės sąskaita buvo suteiktos 2 savaitės atostogų, kokioje nori ten jis kurortiniai šaly. Ir visa tai pradėjo keistis dėl to, kad jis atleido ir pradėjo laiminti, bet nekeikti. Nu ir labai svarbu padaryti išvadą, vat, nuo kur įvyko tas pasikeitimas, kur buvo tas poskio taškas, širdies pozicija ir žodžiai, teisingai naudojami žodžiai, žodžiai ir širdis. Pabrėšiu dar kartą. Žodžiai be širdies tikėjimo neturi jėgos. Žodžiai be širdies tikėjimo neturi jėgos. Jeigu tu nori, kad būtų jėga, kad veiktų, tu turi tikėti. Na, visi mes žinome šitą garsią rašto vietą Romiečiams 10:9. Jeigu lūpomis išpažinsi Jėzų Kristų viešpačiu ir tikėsi savo širdyje, kad Dievas prikėlė jį iš mirusiųjų, būsi išgelbėtas. Kaip įvyksta išgelbėjimas? Kaip žmogus, kaip dvasia atsinaujina pa žmogų taip? Kaip žmogus tampa Dievo vaiku? Kaip įsigyja tą vat, amžinybę, garantuotą amžinybę, kurią mes turėsim su Dievu? Paprasti dalykai. Širdyje tiki, kad Viešpats prikėlė Jėzų iš mirusiųjų, lūpom pripažįsti, kad jis tavo Viešpats ir įvyksta stebuklas. Taigi, noriu pasakyti, kad išgelbėjimas, kuris yra dvasinis veiksmas, jis yra aktyvuojamas, ar kaip sakant, paleidžiamas žodžiais. Širdyje tikiu, lūpomis burna išpažįstu, išsakau žodžius, įvyksta išgelbėjimas. Ne vien tik žodžiai, bet tikėjimo, nu, mes nežinom, kas ką pasakė, kas ką pagalvoja. Bet jeigu dalyvauja širdis ir žodžiai, įvyksta. Taip pat romiečiams 10:10, jūs irgi tai turite žinoti mintinai. Nes širdimi tikima ir taip įgyjimas teisumas, lūpomis išpažįstama, taip įgyjimas išgelbėjimas. Širdis tiki teisumui, o lūpos išpažįsta išgelbėjimui. Tas pats širdis tiki, lūpos išpažįsta. Širdis tiki, kad yra teisumas, kad yra išteisinta. Lūpos išpažįsta, kad žmogus yra išgelbėtas. Manau, čia reikėtų sustoti ir padaryti tokią pastabą, ir galbūt jūs visi su to susidūrėte. Žmonės girdi mokymus apie žodžio jėgą ir tai yra tiesa. Ir mes jau apie tai irgi kalbam, tiesa, žodis turi jėgą. Bet jie taip ir paima, kaip žinot, vieną sluoksnį. O kad veiktų, turi būti 2 sluoksniai, tikėjimas ir žodžiai. Jie paima tą išorinį sluoksnį žodžiai ir kalba, aš išgydytas, aš turtingas, aš laimingas ir nieko nevyksta. Vyksta po to, kai širdis tiki tuo, ką kalba tavo lūpos. Ir lygiai taip pat, tik tai dėl tos priežasties, daugelis iš tų kvailysčių, kurias mes nupasakome, pavyzdžiui, nepavalgysiu, tai mirsiu vietoj. Arba apaksiu, jeigu pamatysiu tave, normaliai apsirengus. Bet nieks nemiršta vietų ir nieks nepanka, jeigu pamato kažką normaliai apsirengus. Todėl, kad žmogus netgi to, ką kalba, suprantate. Bet lygiai taip pat tai veikia ir nu, toj pusėj, kur yra palaiminimai. Jeigu tu pasakai tuo, ko netiki, tu tiesiog tik pasakei, sujudinai orą. Argi tai reiškia, kad mes galime kalbėti bet ką, nes jeigu širdį netikiu, nu, aš galiu kalbėti bet ką, kaip papuga, kaip radija, kaip robotas, vis tiek nevyks. Ne, nes anksčiau ar vėliau tu pradėsi girdėti
ir būtinai pradėsi tikėti tuo, ką kalbi, ypač ką kalbi daug arba dažnai. Ir iš tiesų tai yra labai pavojinga kalbėti daug blogų dalykų apie save patį. Ai, ašgi, kas aš per žmogus, nieko gero, tu ką į mane rimtai žiūri, aš pats į save rimtai nežiūriu. Nu, toks aš jau esu, toks jau mano gyvenimas. Taigi matai, kaip aš gyvenu. Noriu kaip geriau, o išeina kaip visada, vadinasi, nieko neišeina. Ir jeigu tu nuolat tai kalbi, netgi jokaudamas, netgi norėdamas kažkaip pasirodyti šmaikščiu, tu sėjai tai savo širdį. Vieną dieną pradėsi to tikėti ir tai pradės neišvengiamai veikti, supranti. Aš tikiuosi, kad Kristaus kūnas bažnyčia pasieks tokį brandos lygį, kai pagaliau pradės sąmoningai naudoti žodžius, kad nukreiptų savo pačių širdis reikiamą linkme, kad į tą širdis prisisėtų tikėjimo sėklų ir žmonės pagaliau pradėtų tikėti tuo, ką Dievas apie juos kalba ir tada tikėdami išpažintų tuos dalykus ir jie veiktų. Ir lygiai taip pat, galbūt yra dalykai, kuriais tu tiki savo širdį. Tu žinai, pavyzdžiui, tu matai save taip, tu tiki, kad taip ir taip bus, tu tiki, kad Dievas tau tai pasakė, bet tu bijai tai sakyti. Tada tai ir liks tavo širdį, supranti? Tos sėklos neišauks, jos nes vaisiaus. Tu būtinai turi sakyti, kad būtų, reikia išsakyti. Taigi, duosiu jums namų darbus. Susiraskite Dievo palaiminimus, kurie yra kaip pažadai išsakyti jums. Išsirašykite juos atskirai ir pradėkite juos kalbėti savo gyvenimą. Ar gerai? Iki kito karto.